Ir jeigu to pirma reakcija yra, o jinai vėl su to pačiu džemperiu, ką tu man, tai esi visiškai teisus. Ir ne ką, aš esu iš tų žmonių, kurie būna keisi kartą kažkokį rūbą, jau iki jisai nukris, nešioja jį. Ir jo, šitas man labai malonus, patinka, aš su jo labai patogiai jaučiuosi. Ir atvažiavusi čia į Angliją, tokia, nežinau, praktika čia susiklausti, kuri čia labai populiari ir būtent įtakoja šitą mano fokusavimąsi į vieną kažkokį rūbą labai gerai tuom, kad tu man, ką tu čia ruošiesi kuriuo daryti? Ne. Žodžiu, jinai bandomis man gumytį išplaukotinti. Bet ką noriu pasakyti, tai čia yra žiūri fainas dalykas, skalbyklės, džiovyklės, kas reiškia per naktį gali išsiskalbti, išsidžiovinti ir jeigu turi va tokį rūbą, kurį tiesiog kiekvieną dieną nešioji, tai va, išsiskalbėjai, eini megoti ir atsikėlį gali tą patį užsidėti. Bet, na ne, tai mes šiandien. O šios savaitės video yra toksai visiškai neplanuotas, buvau kai ką kitą numačiusi, bet taip jau nutiko, kad staigmeną tokią turėjau. Aš labai norėjau šiemet šitą istoriją pasakojant Instagram'e. Tai va, žodžiu, šiemet aš labai norėjau advento kalendoriaus ir kad jame būtų kuo daugiau kosmetikos priemonių. Tai reiškia mažiau šepetukų, mažiau ten kažko tais, ar ne. Bet tokias, grinai jau daug priemonių. Ir eik į šoną. Ar saugau gumytę savo? Ne. Ir tokio advento kalendorių, kurį aš radau, tai buvo štai šis katriš kalendorius, kurį aš jau gavau ir turiu su savimi. Anglijai jo nėra ir man draugė iš Vokietijos padėjo įsigyti, nupirkdama į Vokietiją ir atsiusdama man į Angliją. Galit pagalvoti, Inga, kiek tu dėl to kainavo? Tai aš jums galiu pasakyti, kam įdomu. Ai, dar, kai yra daugos iš to video pažiūrės, ar Lietuvoje jis yra, kiek Lietuvoje kainuoja. Bet gauti šitą kalendorių man iš Vokietijos kainavo 40 eurų. Kalendorius ir dar 18 eurų siuntimas, tai viso 58 eurų. Tai va, tai nežinau, gal tada ir neblogai, kai iš viso šitos mano išėjus du filmukai, ne vienas. Nes aš vėl nukrypiau. Mano pagrindinė mintis buvo ta, kad nusipirkti tą advento kalendorių, kiekvieną rytą į Instagram'e išpakuoti ne, ir žiūrėti, ką mes tenais gausim ir panašiai. Ir tada kalėdų dieną pasidaryti makiažą su visom priemonėm, kas yra šitoj na, dėžiai atvento kalendorija, ar ne? Ir kuomet aš gavau šitą dėžę, jinai labai tai bariška. Ir aš padėjau galvoti, blemą reikia atidaryti, pažiūrėti, ar niekas nesudužo, nesupirėjo. Ir mano nuostabai, nes aš taip užmečiu akį, atrodo, nemačiau tokių jokių skilusių dulkių dar kažko, tai atrodo, viskas gerai, bet jo, aš jums parodysiu, kaip dabar ta dėžė viduje atrodo. O jinai atrodo taip, kad jie atsidarai. Čia yra truputėlį popieriaus. Tada yra lipdukai. Yra vokai. Ir tada visos priemonės pavo taip va tiesiog. Tai žodžiu, advento kalendorius, kurį norint išpakuoti kiekvieną dieną, visų pirma reikia susikurti po šiam, kad na. Tai va. Ir Instagram'e aš klausiau, ar jūs norite, kad aš vis dėlto sekčiau tą originalų planą, kur aš paprašau Gytauto, kad jisai sukurtų iš tų priemonių man tą advento kalendorių ir mes tada per lapkritį gruodį jį išpakuojam. Arba mes tiesiog dabar pažiūrim, kas yra viduje ir ačiū taip, nes dauguma jūs pasakė, kad taip dabar žiūrim, nes aš jau beveik būčiau numeras ir smalsumą. Tai va. Šiandien mes žiūrim, kas yra iš to dėžiai ir su kuo aš dažysiuosi savo makiažo kalėdų dieną. Visą laimą, kad kalėdą suplanavę dviese namuose, niekur nevarysim, niekas pas mums netvaro, tai bus labai ramiai. Kad ir kas gausis be mano mamos per zoomą, daugiau niekas nematys. Tai štai, pradedam. Ir tada, kaip aš tai darysiu, tos vokus ir lipdukus padedu šoną, bet kaip aš tai darysiu, aš tiesiog trauksiu po vieną daiktą ir mes žiūrėsim, kas jis yra. Ar ne? Jo. Pirmas, kažkas tais yra, tai yra matizuojanti pudra,
Įdomu tik tais, va, kaip suspalvoma. Čia tai man buvo tai, kad visas kosmetikos, plus minusas, vizuoju, kosmetikos kalendorius, kaip jie patakė suspalvom. O šita spalva yra translucent, kas yra be abejo protinga, nes translucent permatoma spalva tiks visiems. Tai va, šiaip iš tikrųjų įdomu. Kaip ir sakiau Instagram'e, iš kitos pusės buvo man labai smagu, kad yra Vinted kalendorius. Vinted. Kad ir iš kalendorius, vien tik dėl to, kad esu labai labai nedaug priemonių, kad ir iš pandžius. Tai bus įdomu susipažinti, aš ačiū. Tai jo, pudra. Čia bus ilgas video plėdėjimo, aš jau matau, kad... Tai, tada turim... O! Lūpų blizgį, štai irgi tokios šviesos neutralios spalvos. Kas yra žiūrį fangį ir šitą gaudama, kaip ir tikėjusi, kad bus nemažai blizgių, nes aš realiai turiu šiai dienai tik tais vieną blizgį. Man atsargus yra labai žemas. Tai va. Tokia tikrai labai šviesi spalva, bet jis greičiausiai toks irgi permatomas, tai turėtų būti gerai. Ir man atrodo, čia nėra pilnas dydis, nes padėlė atrodo salginai mažoka. Sakantis, irgi blizgis, jei. Tik tai šitas tokios kiek ryškesnės spalvos. Ir manau, šita spalva man irgi turėtų tikti ir aš turėčiau ją visai sunaudoti. Kol kas labai gerai, vien tik kosmetika, dabar kažkoks pagaliukas. Taip, turime priemonę antakiam. Tiesiog tai yra, nenoriu atidrinėti, bet yra antakių pieštukas, ar tai jis flomasteris, gerai nežinau. Spalva medium brown. Tai kas irgi tamo, irgi galėčiau kaip ir naudoti ir sunaudoti. Lemo, kai sekasi. Sekantis. O, kas čia? Kažkoks purvino tokia pakuotė, bet tai yra drėkinantis akių pakių serumas. Ok, tai viskas aišku, kad šitame kalendorija mes turėsim veido priežiūros. Kas tokiu aš nelabai naudoju, bet žinau, kas tokius su va tokiais varutuliukas iš tikrųjų mėgsta naudoti, tai galėsiu atiduoti ir žmogus tikrai džiugsis. Sekantis yra dar vienas blizgas. Tai visą laimę, kad aš tikrai tų blizgių taip norėjau. Taip. Šitas yra irgi toksai neutralios rusvos spalvos. Šitas labai fainas. 120 coffee shot. Jo. Užmačiau jau. Užvilčiau. Jau žinau, kad traukiu su ranka. Tai yra paletė, kurioje biškiai, man atrodo, yra kažkas... Kažkas joje nutikė, čia su juoda spalva, nes matau tokių juodų dulkių. Nemažai. Jo. Bet man atrodo, ne per daugiausiai. Čia tik tais toksai gabaliukas yra iššokęs, va matot skilutę ant juodo. Bet šiaip tiesiog nieko. Ir spalvo šaltas. Tokios plus minus, kur man tikti ir aš realiai galėčiau ją naudotis. Bet tai vėliau, pažiūrėkit, kokiom priemonėm, kokias priemonės kol kas traukiam ir yra visokas kaip fainai, kaip ir iš tikrųjų galimai viso veido makiažas bus įmanomas. Dabar jau užšipu kažką ir kas suprantu, greičiausiai ne makiažas ir tai yra matinis nagų lako ne pagrindas, o kaip šitas top coatas, kaip lietuviškai top coatas. Nežinau, bet jo, žodžiu, matinis nagų lako tas paviršus sluoksnis. Jo, ok, tokio neturiu iš tikrųjų. Sekantis. O, nagų lakas. Irgi tokia graži, tamsi vyno spalva. Iš tikrųjų tokia spalva labai mėgštų nagams. Tai štai. Tada traukiam kažką kitą. Lūpdažis. Man atrodo lūpdažis. Jo. Ir tai yra... gelinis lūpdažis kažkoks, plam, atsidaryk. Kodėl nesudaro? Ai, liptukas užkliuota. Ai, gerai, netidarinėsiu, bet biškinuoju tą mane gerą, nes pažiūrėkis kokią ryškumo spalvą. Klausykit, žiemai, tokia labai ryški rožinė, gal nelabai. Tai. Manau, tą lipduką nuimt. Perkliuot. Panau atidaryti, pažiūrėti, nes taip pelą galvoje. Nu, matyt, gera naujiena yra ta, kad aš nu, šitokios ryškios rožinės spalvos lūpdažių neturėjau.
likščiau. Aišku, greičiausiai yra priežastis gal, dėl ko aš likščiau tokio jo neturėjau, bet... Važiuosi. Taip, kitas butirkas. O, irgi greičiausiai dar kažkas iš... Nu, ne dar kažkas, bet matau, kad tai yra drėkinantis veido serumas su hialurono rūgštimi. Tai šitą aš tikrai pati sunaudosiu, nes man hialurono serumui patinka. Ir aš keturiš kaip veido priežas priemonių nieko nesubandžiusi, tai kodėlgi ne. O, dar vienas nagų lakas, gražus toksai, rūtai auksinis, tik tais galvoju, kamštukai kodėl skiriasi. Ok. Neskaičiuojam, na, kiek čia priemonių ištraukia, ne? Taip, dar vienas lūpdažas, šitas atrodo tiesiog turėtų būti toksai neutralesnis, iš karto darinėjom ir... Prašau, aš turiu du ryškius lūpdažius, man dviejų ryškių lūpdažių užtenka. Na, žinokit, šiaip dabar galvojau, ką aš tuo raudonu lūpdažiu, tuo dživenčiu pasidažysiu per lakrytį gal kokį vieną, du kartus maks. Žinau, kad man taip patinka ta spalva ir tiek daug komplimentų susilaukiu dėl to ryškaus lūpdažio, kad aš dabar kiekvieną kartą eidamu į lauką ar į darbą, ar tu su kažkuo sutikti visą laiką jo dažausi. Taip, dabar žiūrim šitą lūpdažio spalvą, kuris yra gražus, paprastas, neutralus, toksai irgi labai rožinis. Man norėtųsi, kad būtų gal tas rožinis toksai truputėlį į daugiau rudumą, nes šitas atrodo toksai barbiškas. Bet žiūrėsim, kaip atrodysim manęs. Ir aš dabar nieko netestuoju, nesvočinu, nieko vien tik dėl to, kad mes tai darysim per, nu, video. Kitą video. Taip, šitas video bus pakankamai ilgas ir man pirštai kišau. Palauk, čia gali būti gal čia nuo lako dangtukas, o dabar jie vienodė. Jo, jau tu, kad pirštai kažko kišau. Ok, čia dar kažką išsitraukiu. Express Quick Dry Drops. Greitai džiūstantis. Ai, čia nagų lako, kad greičiau išdžiūtų. Užlašinių lašiukus ir tada greičiau išdžiūna. Ir nežinau, kaip tai parodo, kas matė mano nagus, greičiausiai matau, kad man laikas persilakuoti. Tai va, čia turėsiu galimybę. Iš tikrųjų gal kokį nagų lako išmėginti. Nes irgi jo, netgi nagų lakų iš katrišio kinio subandžius. Ir va, tokie jau kaip šitie tamsus man patinka. Galimai pagrįsim šitai. O, arba šitai, nes tai yra dar vienas nagų lakas. Štai tokioje šviesioje spalvoje ir irgi kamštukas greičiausiai jo dėžėje kažkur tais besimėto. Nu, klausyk, fokusokis. Štai toks. Su tokiai šviesiais nagų lakais, nu, nežinau, iš tikrųjų labai mažai kas daro gerus šviesius, kur tau nereikia 15 sluoksnių tepti ir tada 3 paras džiavinti. Nagų lakus. O, skaistalai. Grįžtam gal prie priemonių mūsų makijažai. Tai štai kaip jie atrodo, iš tikrųjų graži rožinė spalva. Štai taip. Manau, jinai man tikrai tiks. Ok, laiminga, laiminga. Taip, kamštukas. Įdomu, ko nuo to baltą įtariu. Aš čia taip dėlioju ir spėlioju. Ai, jo, jo, gerai atspėjau, nes ant dangtuką rašo visiems odos tonams. Ir čia toksai labai šviesus. Iš kur jie žinojo, kad čia mano odos tonai? Kažkaip labai jau taip... O, dar kažkokia palėtė. Konturavimo palėtė. Nu, pažiūrim, ar jie su konturavimo palėtė pataikė į mano atspalį. Tai štai. Na, šita paletė yra vargiai, ką aš naudosiu. Vien tik tai dėl to, kad šilta, šita per šilta man, aš tikrai savo vargiai, nu, tokios ant savo veido nesidėsiu. Šita nieko ir šita labai geltona. Tokia, ei, fokusokis. Šita tokia atrodo labai geltona. Ta prasme, mano veido oda yra šviesesnė negu šita šviesinantį pudrą. Tai šitas toksai
Bet aš žinau, ką man su kontūravimo priemonėm yra labai sudėtinga, tai aš čia per daug nesureikšinu to. Dar vienas nagų lakas, palauk, kiek turėjom. Jau turėjom 4 nagų lakus. Ir štai šitas irgi yra tokia graži, rožinė, neutrali spalva. Tikrai naudotina. Ir o, šiaip paėmus, man rodo be to ryškiai rožinio lūpdažio. Visa kita yra iš tikrųjų tokiom natūraliom spalvom, kurias tu gali iš tikrųjų naudoti ir sunaudoti. Nėra, kad ten kažkokių, nežinau, sakau, tokių kosminių spalvų pridėta. Ar vienas lūpdažis? Kas yra? Ai, bet čia yra tiesiog balzamas. Lūpų balzamas aš irgi sveikinu. Yra labai faini ir šitas irgi yra tokia su spalva, sakyčiau, ryškia spalva. Ir man dabar toks yra klausimas, ar šitas balzamas nėra už tą lūpdažį tamsesnis. Ir aš matau, kad jisai yra tamsesnis. Palyginus taip, o kairė yra kažkoks gelinis. Šitas yra gelinis, o šitas yra didinantis lūpų balzamas. Jeigu domiai, tai jeigu tiesą pasakius, tai su šitais dviem man tikrai būtų jos įdomu išmėginti dėl jų tekstūros. Toksai ryškus balzamas. Viskas ok, su balzamu, jeigu jie neperdada daug spalvos, jeigu jie ryškesni, tai nėra blogai, jie duoda tik lengvai toną ir spalvą, bet ką reiškia gelinis. Jau čia daug labai viską ištraukim, jaučiu, kad jau dėžė mano kaip ir tuštėja. Kažkoks pagaliukas. Turime lūpų pieštuką, kuris iš pakuotės atrodo baltas. Aš tikiuosi, jie neįdėjo balto lūpų pieštuką. Ar kaip jis tai turėtų veikti? O kurios baltas? Bliam. Dar kažkoks. Biškai pagedęs. A, nes jisai neduoda jokios spalvos ant lūpų. Ok. Tai vėlgi didinantis lūpų pieštukas. Šiaip paėmus, kas liečia lūpų priemonės, sužiūrėjus, visos yra didinančios. O jeigu tau nereikia didintis lūpų. Ir turim tušą. Tikiuosi juodas. Taip, juodas. Ypač juodas ekstra apimties ir ilgio. Toks irgi vėl paėmus labai universalus. Pažiūrim šepetėlį. Man labai patinka silikoniniai. O čia nesilikoniniai šepetėlis. Ei, nu, fokusuojamės. Štai čia fokusuojamės. Nes jis sako, aš ką norėsiu, tą darysiu. O, dabar yra fokusas. Tai va. Man atrodo, mes jau turim viską, ko reikia makiažą, ne? Nebent ko trūksta, tai taip trūksta skystos veido pudros, ar BB kremo, bet šiaip sausą pudrą turim, skaistalus, kontūravimo, bronzantą turim. Čia šitoj palėti yra ir highlighteris, kurį, manau, galiu naudoti kaip highlighterį. Nors čia greičiausiai turiu meni akių highlighteris, bet tiek skirtumas, ne? Galima ir taip, ir jo akims turim. Tušą, turim šešėlių paletę. Tokia kaip šešėlių pagrindo nėra, ne? Lūpom turim, o jais tokį visko. Turim man tokį pieštuką. Ir labai daug nagų lakų. Taip. O, čia žinok, dar yra visko. Dar čia žinok, kad nepabaiga. Taip, toliau. Dar vienas gelinis lūpdažis. Reiškėjo spalvoje. Čia išgirdo mane, ar ką, kad sakiau, kad man dabar ryškus lūpdažiai patinka, ar kažką, tai jis tiesiog, va, turėk. Nors irgi paėmus, galbūt šitie tokie lūpdažiai, tokie, sakykime, ryškesni, ar kažką, tai jis daugiau veido tonų tinka. Nu, toksai, žinok, pažiūrim čia. Nu, pavyzdžiui, va, toksai va raudonas, ane, tai kad ir koks be būtų tavo veido tonas, raudonas yra tiesiog raudonas. O, piešinys labai gražus. Pažiūrėkit, koks gražus piešinys ant lūpdažio. Turi tokį lengvą kvapą, bet labai neįkyrų ir jis toksai labai, nežinau,
gėlių toks labai lengvas. Taip. Dar vieną paletę. Ir buvo vokiečių Douglas'e du variantai šitų advento kalendorių, rinkausi būtent šitą. Nes lyg šiol nesu bandžius šitų 5 spalvų mini, kurie yra tipo Natasha Denona dupas. Ir būtent šitam kalendorė šita paletė buvo šalto tono, o kitam variantė buvo šilto tono. Tai aš be abejo norėjau šalto toną, kuris man labiau tiktų, bet aš nežinau, kaip aš su šitą paletę ką darysiu ir kaip dažysiuos. Nes nors jinai ir yra šalto tono, nu tai ne visai tos spalvos, kurių aš, sakykim, savaitgalį eidama kavos dažyčiausi. Bet nieko. Jie, sakykim, save išpirko. Neduoda tau kažkokį tokį pamėgintą, ypatingai progai ir kažką tokio labai neutralaus kiekvienai dienai. Labai apgalvota viskas. Taip. Tada turiu dar vieną kamštuką. Tas kamštukas ir yra nuo tomatinio nagų lako paviršiaus. Ir paskutinis, man atrodo, irgi tai yra akių pakių kremas. Naktinis šitas. Tai turime vieną dieninį akių kremą ir vieną naktinį. Šitą aš gal ir pati pasilikčiau savo pamėginti. Jo, šiaip paėmus aš nesu tokia labai pasinešusi ant pakių kremų. Vien tik tai dėl to, aš jau kai tepuosi kremu, tai aš tą kremą visur tada jau būna taip įtepu. Žiūrėsim. O šiaip tokie visokie kremai, kad neišmesti ir negadinti, na, nekurti šiukšlių ar kažkaip, kaip čia taip sakyti, atsakingai ką naudoti, ne, jeigu tokį va kažką gavau, kaip pakių kremo, kurio nenaudoju, arba sakykim, kuris man nepatinka, aš jį būno sunaudoju arba kaip kūno, arba kaip rankų kremą. Tai va, vis tiek stengiuosi sunaudoti produktą. Ir pabaiga. Va. Dėžutė tuščia ir viskas, ką aš įsipakavau. Ir pradėdama čia sėdamas ir filmuoti, aš taip primečiau, tai ką aš įsipakuosiu. Ar tai galėtų būti mano, sakykim, ne tik tais, kad kalėdų dienos makiažas, bet ir mano gruodžio stalčius. Ką manot? Darom tokį, kaip dar vieną iššūkį. Bet jo, nes iš tikrųjų viskas yra pilnai. Viskas, ko trūksta, tai tik tais BB kremo arba pudros skistos, ką galima tiesiog įsidėti, bet šiaip aš esu žiauriai nustavus. Nu, realiai, žiauriai nustavus, nes tikrai atrodo spalvos yra, nu, tokios kontūravimas, palaukite, yra kontūravimo 010 spalva all rounder, tai vėlgi toksai parinktas neutralus, kur tikrai daug žmonių gali naudoti, šitas irgi tikrai universalus, ar ne. Skaistalas tiesiog grožinis permatoma sausa pudra, vidutinio rudumo antakių pieštukas, juodas tušas. Šitas įdomus toks pasirinkimas, bet nesakykime, mane. Bet aš tikrai galiu matyti, kad kad Trisha sudėjo šitą kalendorių greičiausiai ne tik tais tas priemonės, kurias norėjo atsikratyti, bet ir tas spalvas, kurios yra, na, einamos, kurios, ant kurių žmonės gali užsikabinti ir galimai eiti ieškoti pilno dydžio produktų, nes kaip aš įsivaizduoju, tai aš vis dar manau, kad šitie trys lūpų blizgiai, jie yra mini size. Aš nemanau, kad jie čia yra pilno size. Bet šiaip paėmus, o dabar žiūriu prieš šviesą, kad du turi lengvą blizguti. O žiūrėk, dar ant jų parašyta full color. Ant kitų taip neparašyta. Liubūster. Jo, įdomu, nes pažiūrėkit. Štai čia yra visos trys spalvos. Come on. Nu, fokusuojamės. Štai taip visos trys spalvos. Ir tik tais ant vieno kamštuko parašyta pilna spalva. Nu jo, žodžiu, žiūrėk, įdomu šviginti. Tai, jo, trys blizgiai, kuriuos aš tikrai, manau, sunaudosiu daug problemų. Tada keturi lūpdažiai, iš kurių vienas, nežinau, kam nors gal norisi ryškį raudonų rožinių, galiu atsiųsti. Tada turime
keturis nagų lakus ir vis man norisi susakyti nagų lakų pagrindą, bet jis ne pagrindas, čia top coatas. Top coatas kaip lietuviškai, nežinau. Tai jo, ir irgi paėmus tos spalvos nagų lako, aš irgi manau yra labai pavykęs toksai parinkimas nagų, parinkimas advento kalendoriai, nes vėlgi nieko ten kreizovo nėra. Tada turim tris veido priežiūros priemonės, du dieninį, naktinį po akių ir serumą. A, ir dar turime ir tos padedantį džiovinti nagų laką. Šitas įdomu išmėginti. Tai va, toks tas mūsų advento kalendorius. Ar išmanau, kai jis buvo vertas 58 eurų? Jau žinau, nes nežinau, kiek šitos priemonės individualiai kainuoja. Bet tai, kas liečia pačią idėją ir dėl ko aš ją pirkau, aš tikrai džiugiuosi, kad įsigijau jį ir kad turiu šitas priemonės čia su savim dabar. Nes man tikrai yra labai smalsu. Aš manau, kad tikrai nemažai iš tų priemonių atsidurs mano gruodžio stalčiuje, nes man yra be galo smalsu. Tai va. O žinokit tai dar, kad kalėdams man mama visą laiką siunčia dažutę iš Lietuvos. Tai kodėlgi gal galit pasidalinti su jums savo mėgstamiausią katriš priemonę, aš paprašysiu mamos, kai jinai man įdėtų ją į tą dažutę. Kad galėčiau išmėginti galimai tai, kas iš tikrųjų yra taip jau patvirtinta ir protestuota daugelio žmonių. Ir ką dauguma mėgsta. Tai va, šiandienai tiek. Dabar einu sugalvoti, kur aš visą šitai susidėsiu ir kaip aš šitai susistikuosiu. Bet šiai savaitį tiek. Tikiu, linkiu gerą savaitgalio ir pasimokysim kitą šeštadienį. Ta.